Pamokos tema - muzikinis raštas. Prieš pradėdami dainuoti dainelę, oi tu kiški žvairi, paplokime dainos ritmą. Prisiminkime, ilgas skiemuo tariamas skiemeniu ta, trumpi skiemenis tariami skiemeniu titi. Titi ta. Ti, ti, ta, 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 pakartojimo ženklas, ti, ti, ta, ti, ti, ta, ta, ta. O dabar prisiminkime natas. Ant pirmos linijos rašoma nata mi, ant antros linijos rašoma nata sol, ant po penklinę rašoma nata re. O dabar išplokime pjesės ritmą. Ti, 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 ta, ta. Ti, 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 ta, ta. Paskaitykime natas natų pavadinimais. Re, re, mi, mi, sol, mi. Re, re, mi, mi, sol, mi. O dabar pasolfedžiuokime.